ko tik nebuvęs. Kokias dar sporto šakas, Tomai? Kiek žinau, tinklininkas? Tinklininkas, virvę traukęs, Rikos Rikovė dalyvavęs ir sunkio atletiko. O, jis sunkio atletiko. Viskas gerai. Pasakysim, kad futbolo nežaidė. O žaidė. Gerai? Dabar žiūrėkite. Jo programoje tokie yra ten normatyvai ir 5 minučių kėlimo atkarpa. Kaip jums atrodo, kiek gali iškelti 5? 2 svarščius po 32 kg į viršų sportininkas va štokiu būdu pradės, o aš jums pasakysiu, kiek... Kas galit pasakyti? Kiek kartų? 50. Ar tai teisybės? Ar tai teisybės? Kiek? 45. Kažkur sukaties apie teisybę. 32 kg 64 grūtinės. Štai taip ir dirbama. 6 kartai skaičiuokit visi. Nu, kai prasidės kažkur 40, paskaičiuokite visi. O tėvas ir sūnus, kas iškvečiai, Rimas Tomas ruošia balionus. O štai papuoš vakarėjančią Marijampolę šie 2 gražus karšto oro balionai. Vaikučiai jau nebeįdomu galiūnas, įdomu balionas, taip reikia domėtis viskuo. 14 kartų, o laiko, štai čia tas kivelis, tai yra viena šeitsovo, tai yra kranėlis, laiko Тренирую. Вишен 3 карты. Профессиональное рейтингово центре, аж не подрощу спортнику, сейчас пойти по сироду мя мукиклу тарпе, сам чемпионы, сир и призненько, сир абсолютно спортнику, курейшке или долгяуся, ты хотя kaip žmogui, kaip jaunam sportininkui svarstis yra prieinamiausias, kadangi gali netgi, kai mamos nėra, netgi virtuvėje kelti. Prasistumkė į kėdukas ir pirmyn. Kiek turime jau? 31. Aš noriu, kadangi jūs spėliojate, bet noriu pasakyti, kad Tomo geriausias rezultatas per 5 minutes yra 50 kartų. Ar pagerinti šiandien? Tai va, tas žmogus iškėlė rankas, jisai nuspėjo. Bet Tomas pasiryžęs pagerinti. Pagerinti bent 5, o gal ir 10 kartų. Negirdėjau jūsų paraginimo ir pasidžiaugimo Tomui po aplodismentai, nes artėjai prie... Bus 40 kartų, štai kas liko 1,5 minutės, kiek jis kartų įveiks dar per 1,5 minutės. Nu pradėkit lot, ar tėjom prie jo geriausio rezultato? 47. Liko minutį. Aš manau minutį. 48. Ar tėjom prie geriausio kamerinį? Kartuojame. Субтитры сделал DimaTorzok.
roboto taip pat reikia, kad visiems aplodismentų 53. Smogim kartu, kartu smogim. Hop, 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 hop. Penki, kiek laiko liko? Ploja, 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 verslaimo. Liko 15 sekundžių. Iki 60, kamušam, kamušam. 8, 2 kartai liko. 10, 9. Ir 60, ir dar yra laiko, dar yra laiko. 61. Tai, 51. Tomas Mėžlaiškis. Jaunuolis, kurio metų yra 43. 43 metai. Niekam niekad nevėlu. Jų, aš jums minėjau turbūt ir pirmą, tai jų visų noras, kad aplenkti mane kuo ilgiau pasportuoti. Nes aš sportuoju iki 52, kaip minėjau. Startavau. Bet Tomai, dar tu mano amžiaus sulauksi. Ačiū labai. Paplokite. Tomas Mėžlaiškis, Lietuvos čempionas ir rekordininkas ir pasaulio veteranų čempionas. Pirkit, tėveliai, mažus vandeliukus, pirkit tvaršiukus ir pradėkite su vaikučiais užsižymti. Ne tik padovanoti jiems, bet ir žemę.